Aš svajoju apie tolimas būras. Aš svajoju ir svajonės mane neš. Aš svajoju savo sielos ilgesį. Aš tik noriu liktų, kad sapnai visi. Mano mintis audra, nieko, nieko nebėra. Kas primintų tuos laikus, kas primintų man tave. Baltas kambario dangus, toks beviltiškai ramus. Ir po jo nebesvarbu, kas bus. Man nereikia šitų sienų keturių. Nors sparnų neturiu, tyliai skrendu. Man nereikia šitų. Aš galvojau, šio pasaulio tyloje, aš tik noriu pasilikti sapnuose. Jei gimimo dienos proga jam padovanosiu šitą virvelę, jis labai apsidžiaugs. Sveikata. Labas rytas, Baziliuk. Labas rytas, Knysliuk. Tik ar tas rytas geras? Abejoju, bet tai nesvarbu. Sveikinu tave, gimimo dienos proga. Ką sakei? Pakartok. Sveikinu. Palauk, aš taip geriau girdžiu. Sveikinu, gimimo dienos proga. Ką? Mane sveikia? Gimimo dienos proga? Atnešiu tau dovaną. Man dovaną? Tai vadinasi, aš švenčiu savo gimimo dieną. Žinoma, tik tai. Dėkoju tau, Knysliuk. Tu tikras draugas, netoks kaip kiti. O kokia dovana? Štai, balionėlis. Balionėlis, toks didelis, gražus. Tik tai supranti, aš bėgau. Ir dar pripučiamas. Norėjau kuo greičiau atnešti tau ir nečia pargriuvau. Ajajai, kaip gaila. Tikiuosi, neužsigavai? Aš ne. O balionėlis sprogo. Sprogo? Taip, štai. Sveikinu tave. Čia tavo dovana? Ačiū, Knysliuk. Tik atleisk, norėčiau žinoti, kokios spalvos buvo balionėlis, kada jį man nešiai. Žalios. Mėgstu šią spalvą. O kokio didumo? Beveik kaip aš. Pamanyk tik tai, beveik kaip tu. Patinka tokie dideli. Sveikinu gimimo dienos proga. Linkiu daug laimės gyvenime, Mikė. Ačiū. Man šiandien labai sekasi. Aš atnešiu tau mažą dovanėlę. Čia parašyta. Aš jau gavau vieną dovanėlę. Labai vertingas daiktas. Jį gali dėti, ką tik nori. Galima dėti. Tikriausia, aš jį galėsiu įdėti savo balionėlį. Ne, dėja, balionėlį į tokį podą netelpa. Jie per daug dideli. Tai kiti netelps. O šitas telps. Žiūrėk, Knysliuk. Oi, netelpa, netelpa. Telpa. Ištraukiu. Telpa. Puiku, labai puiku.
ir taip, ir kitaip. Kaip gerai, kad aš sugalvojau tau padovanoti tokį tinkamą podelį. Grime telpa. Toks didelis balionėlis. Smagu mums draugui dovanot poduką. Balioną, jį pasveikinti. Visi. Visi. Dabar visi patenkinti. Aš svajoju apie tolimą